Man valtis yra šventas dalykas, nes tai yra tavo mama. Ateinančius 4 mėnesius tu joje gyvensi, miegosi, slėpsis nuo audrų. Būsi pirmasis lietuvis perplaukęs Atlantą ir klaistai. Man to fakto užtenka. Motyvaciją netikiu, tikiu dideliu noru. Aš pagalvojau, tai pala, tai aš turiu daug hobių, kiti žmonės iš tų hobių uždirba, kodėl aš negaliu uždirbti. Apie kokį mes, pavyzdžiui, biudžetą kalbame šios kelionės? Čia kalba eina apie tavo gyvybę, tai tu negali gyvybį taupyti. Kaip psichologiškai ruošiesi kelioniai? Tiesiog svajonė, žinai, gyventi iš savo tokio gyvenimo būdo. Labas. Tai visai nesinai baigiau montuoti interviu su Aurimu Valujavičium. Su Aurimu susitinku jau 2 kartą, kadangi po mūsų pirmo filmavimo Kaune aš sugebėjau ištrinti medžiagą. Todėl labai džiaugiuosi, kad Aurimas sutiko dar kartą su manimi susitikti. Aš nuvykau į Pavelostą, į Latvijos uostą, kur Aurimo buvo pirmieji iškeliavimai į Baltijos jūrą ir ruošimasis kelionė per Atlantą. Tai... Mano manimu gavos net įdomesnis pokalbis, tai labai džiaugiuosi ir labai kviečiu likti su mumis, kadangi Aurimas yra puikus pavyzdys, kaip galima siekti savo svajonių ir kaip įgyvendinti savo tikslus. Nors labai įdomus tapimas, kad tai yra 2 iš eilės pašnekovas, kuris labai atvirai pasako, kad aš netikiu motyvaciją. Tai kviečiu likti su mumis ir pasižiūrėti, kas tada Aurimą motyvuoja judėti į priekį ir įgyvendinti savo svajonės. Mano manimu, tai tikrai labai įkvepintis pavyzdys ir ačiū Jums už Jūsų skiriamą laiką. Taip pat labai džiaugiuosi, kad jau vyksta testavimas mano platformos, apie kurią kalbėjau praeitą kartą, tai visi, kurie tapsite Patreon arba Contribee nariais, turėsite galimybę išbandyti šią platformą ir tikiuosi susipažinti su įdomiais žmonėmis. O jeigu trumpai, tai platforma yra skirta atrasti žmonės, turinčius bendrus interesus, su jais bendrauti, susipažinti, pakviesti galbūt kavos puodeliui. Kaip ir šių laidų kūrimas, taip ir šios platformos vystymas yra mano svajonės įgyvendinimas ir tikiuosi, kad auganti bendruomenė kartu įgyvendins įvairias idėjas ir galėsime augti kartu. Jau žiūrėkite į puslapį neramažuidėjų.lt, tenai įveskite savo elektroninį paštą ir aš Jūs pirmus informuosiu, kada startuos platforma. Turiu labai daug įdomių planų, tai pasižiūrėkite ir karts nuo karto užsukite. Tai ačiū Jums labai už Jūsų skirtą laiką ir smagaus žiūrėjimo. Aurimai, iš tikrųjų labai to noriu padėkoti, kad tu dar kartą skyrei savo laiką. Tai tu čia atvažiavai. Šį kartą aš atvažiavau net į Liepoją. Tiksliau, ne Liepoją, o mes esame... Pavelostė. Pavelostė. Pavelostas. Taip, ir tavo čia pirmieji išplaukimai į Baltijos jūrą. Jo, jo. Kaip palyginimui Kauno Marios ir dabar išplaukimas į Baltijos jūrą? Nu, taip, jaučiasi banga, tas siūbavimas, ypatingai pirmas gal toks jausmas buvo keistas, paskui jau kaip ir pripranti, žinai, kad kaip ir norma. Esmė tik tai siekta vėja, žinai, ir kad saugiai paskui išplaukti iš uosto ir saugiai įplaukti į uostą, va čia man tas yra pagrindinis faktorius. Ten pačioj jūro, tai aš galiu maltis tose bangose, daužyti su jom. Bet, žinai, jeigu jau matai, kad nebeišeina daužytis ir tavi neša į krantą, tada jau problema. Tai va tik dėl šito, žinai, saugaus ir žiūri tos oros, o taip tai viskas ok. Ar aš galiu sakyti, kad tavo pagrindinis akcininkas yra tavo brolis? Prieš 2 metų kartu nusipirkot GoPro pirmą kamerą. Jo, mes susimetėm ant GoPro 3 ir tada... Principe, aš daugiausiai ją ir naudojau, nes jisai tuo metu dar dažasvidį šaudydavo, tai sakau, va čia tau bus dažasvidžio, man va čia tai va, pa kelionim, panašiai. Jo, jo, tai akcininkas. Bet iš tikrųjų, kaip ir filmavimas, fotografija pas tavę ir atsirado netgi anksčiau negu kelionės. Dar anksčiau, principe, va kai atsimenu, baba gavo, jei neklysiu, savo 60-mečių soniaką muilinę,
dar 2000 liutų jinai kainavo, žinai, tai pinigas buvo. Tai tada va, po truputį aš pradėjau ten fotkinti, tai va, namų ūkį atostogose, bet filmavimo nebuvo. O filmavimas jo labiau prasidėjo jau va su ta GoPro. Jau prieš kameras paleidžiant, sakiau, kad labai seniai aš tai pastebėjau ir labai smagu matyti žmogų, kuris labai kryptingai juda, bet tas tavo kryptingumas, kai ruošiausi interviu, jisai matosi ir kur kas iš anksčiau. Tai yra, tu pasirinkai karate sporto šaką ir atrodytų pasinėrėjai net ne 100% bet 120%. Jo, man sportas buvo svarbiausia. Tada tikėjo santykiai, nors tuo metu dar draugę turėjau, bet vis tiek, nu, sportas ir santykiai man buvo vienam lygi, sakykime. Kai jau prasidėjo kelionės, tai santykiai tik krito. Nesakau, kad iki plintuso, bet labai žemai nukrito. Bet net kažkuriam ir po kažkurio straipsnio buvo iš mokyklos tavo kažkokios klasiokės komentaras, kad Aurimas visada buvo kitoks. Ta prasme, turiu minį iš tos gerosios pusės, kad pavyzdžiui, va tas karate sportas, nu jisai buvo visiškai tuo gyveno, ta prasme, darė, nu sakau, ekstra dalykų ir prisiminus tą laikotarpį, kas tave sužavėjo tam sporte ir va koks tavo tas tikslas, nes jeigu ir prieisim prie to, kad tu pasiekėjai aukščiausią lygį, ir tu nutraukiai. Jo, aš nukatinau. Matai, aš gal buvau toks visą laiką nuo pradinės ant to maksimumo, ką žmogus gali, žinai, išpešti iš savęs. Ir man labai automatiškai tas autoritetas tapo Bruce Lee. Pradėjau žiūrėti filmus, knygas skaityti, visas kovos menas, tas tobulinimas savęs, tas dinaminis kovos metodas, žinai, aš karate sportavau irgi, ten labai daug dinamikos ir panašiai. Kiek gali iš savęs įspausti greičio, tobulumo, aštrumo, žinai, nu visą kame technikoj. Ir man čia buvo on the top, žinai, ir aš van to buvo labai pasinešęs tobulėti iš tos pusės, tobulėti, žinai, kuo greitesnis, kuo geresnis. Ir tas man visas patiko ir patinka, bet kai dalyvau daug varžybose, principe, kiekvienais metais po keletą varžybų ir ta konkurencija man tiesiog pabodo ir pavargo aš nuo jos, kad reikia konkuruoti, visi iš tavęs tikisi geriausiai, žinai, tas galvas toksai jau pušinimas. Kaip dabar va žmonės pušina ir klausia, kokia kita kelionė, visi tikisi didesnių kelionių, sunkesnių kelionių, o aš tiesiog keliauju, koksai man susišviečia metodas. Tai va tada ir jau nusprendžiau, kad man jau užtenka karate. Ir va tuo metu, kai tik ir va pasiekiau Europos auksą, iškovojau. Tai va kažkaip viskas natūraliai, žinai, ant to va maksimo galimybių ribų, kiek žmogus gali iš savęs pasiekti, tai gal tas kažkiek ir kelionės persidavė. Ir tas tikslo siekimas, žinai, kad būtų pastovus tikslo siekimas, ne kažkoksai, ai čia pasportavau, numečiau, kitą darau, tai man kažkaip kaip tik norisi, jeigu patink ir yra aistra, tai užsimti tuo daug metų. Koks toks pagrindinis tas va, tikslų įsikėlimas, ar nežinau, tas motyvacijos išlaikymas, pradžioje, kaip ir paminėjai, Bruce Lee, tai tu susižavė, atrodytų daug, va, norisi jo, tai pasiekti? Jo, paskui va, man gal kažkaip pajo tas kūno kultas, kultūrizmo kultas, žinai, kad va, noriu muscle, nes aš sverdavau 70, tarp šiam 9-72 kilogramai, buvo mano visas svoris iki 2015 metų. Tai visą mokyklą tokiu svoriu, žinai, pravariau. Ir tada kažkaip norėjusi tokią muscle, žinai, užsiauginti. Ir tada jau tapo man Schwarzeneggeris kaip autoritetas, bet ne tik, kad kaip, žinai, iš tos kūno proporcijos ir panašiai, bet ir iš jo mąstysenos, kad, žinai, all the way in, žinai, varyti iki galo, siekti tikslų. Ir va tas man labai patiko, jo irgi psichologija, tas ir va tada perėjau į tą savo kūno sporto su svoriais ir tada automatiškai kelionės. Jau buvo tas etapas, kai nu, kažkaip po karate reikėjo save perkelti į kitą kategoriją. Kaip, pavyzdžiui, save motyvuoji, kai būna sudėtingiau, nes aš esu matęs vlogus, kai sakai, Auri Kalnas turi pušinti, va, yra kažkoksai tarsi su savim pasikalbėjimas, kas, va, nes mes, kaip žiūrovai, tave sekėjai, matom tokį ledkalnio viršūnę. Pavyzdžiui, dabar tu plauksi per Atlantą, aš jau šiek tiek užbėgu į kiemų šakių, nors nebijoju, kad visi žino, bet tai yra galutinis rezultatas, tu būsi pasiruošęs pilnai ir dažnai to niekas nemato. Kaip va tą išlaikyti tokį, kad, nu, ar tas tikslas veda, ar va kažkokį, kaip būna noras, sunkesnis periodas, veda, ką darai? Noras, čia nėra motyvacijos.
kažkaip motivacija netikiu, tikiu dideliu noru. Kai yra noras pas žmogų, tai tada jis susidėlioja prioritetus, kad savo laiką skirtų tų norų išpildymui, tikslų išpildymui, svajonių išpildymui. Ir tai yra mano svajonė, žinai, aš svajojau kopti ugnikalnius, aš svajojau apkeliauti Skandinaviją, aš svajojau jau 2 metai perplaukti Atlantą irklais. Ir tas didelis toksai noras, jis automatiškai tu atsikeli, žinai, kad tau reikia padaryti mažus žingsnelius, kad būtų arčiau savo tikslo. Ir tada nuo tos motivacijos ir nereikia, žinai, nesukandęs dantim, čianais tą darai visą šitą dalyką. Tai taip pat va kaip ir kalnas, sakai, minu, čia reikia užminti, nes čia yra tavo svajonė, tai kai tu pildai savo svajonę, taip kartais sunku, bet vis tiek mėgaujasi, nes progresas eina, žinai, į priekį. Tai nebūna tos minties, kad va čia dabar mesiu ir grįšiu namo, nes tada pagalvoju, o kas namuose, viskas, tai tas yra, gal atrodo lengva viską mes, bet paskui labai didelis būtų skausmas, kad metėjai, žinai, kad nepabandėjai ar dar kažkas, tai žmonės dažnai net nepabando, tai irgi iš to išsirutulioja, kaip ir gaunu žinutę, žinai, irgi va noriu taip keliauti. Nu tai sakau, pas tai, tu nenori taip keliauti, nes tiesiog noras yra per mažas. Nes jeigu labai labai žmogus nori, labai nori būtą nusipirkti, jis įtaupo tos visus pinigus į tą indėlį, gaut paskolą, tai va tą visą tokį norą, jeigu perkeltum į kitą sferą, žinai, į sportą, į amatą, mechaniką, elektrą, ir ten tu tobulėtum, žinai, ir tą turinį, jeigu dar va, pavyzdžiui, kaip aš tada ir nusprendžiu ir turinį kurt apie tai, tada ir matai tą progresą augimą. O kai nėra to noro, nu jo, gal čia man ir ta ten mechanika nelabai įdomu, žinai, gal aš liksiu prie būto. Nu tai va, aš toksai gal man tas būtas dzin, aš liksiu prie kelionių, žinai. Tai va, tiesiog prioritetai. Žmonės nesusidėlioja prioritetų ir tada jau gaunasi, kaip gaunasi. Bet ir pats nebijai tų tokių permainų, kaip pavyzdys architektūros. Tu baigiai studijas, tu dirbai architekto kontoroje ir tenai irgi buvai atidavęs save pilnai. Nes tu pabaigti architektūros studijas, tai nu, tikrai sudėtingos studijos. Kaip ir pilnai atidavau, bet labai greitas pilnumas pradėjo kristi, kai pamačiau, kad aš nebeturiu gyvenimo, žinai. Kad darbas nuo 9 iki 6, supranti, kad tavo hobiam lieka labai mažai laiko. Ten sportui vos ten valandėlė kita, dar kažkiek poilsio, žiūrėjai, reikia eiti miegoti ir tada pagalvoju į priekį, pagalvoju 5 metus į priekį, 10 metų, 40 metų, kiek metų reikia atidirbti, kad pensija gautų mane. Panašiai turbūt taip. Tai ta aš viso taip įsivertinu ir galvoju, ką aš čia veikiu, žinai. Ar aš noriu tokį gyvenimą toliau tęsti už stalo? Tikrai, kad ne. Ir aš turėjau jau daug tų hobių, ten gitarą, sportai, žinai, filmavimai, montavimai ir aš pagalvojau, tai pala, tai aš turiu daug hobių, kiti žmonės iš tų hobių uždirba, kodėl aš negaliu uždirbti ir man tada automatiškai aš tada uždirbinėjau iš savo hobių, iš filmavimų, iš montavimų. Ten skelbimus dėjau panašiai, gaudau tų užsakymų po truputį ir tai po truputį viskas ir užaugo, tai tiesiog reikia atsirinkti irgi. Tu 2015, jeigu aš neklystu metais, pasakai, kad aš gyvensiu iš kelionių, tuo metu atrodytų kaip ir niekas per daug gal netikėjo. Po pirmos kelionės, jo. Tai turbūt 7 metai atgal, 2015, jeigu aš neklystu. Jo. Ir va kaip ir paklausiau, ir su tuo pačiu sportu, ir su tuo pačiu va, filmavimu kelionėm, ilgą laiką nebuvo rezultatų. Dabar žmonės galbūt mato, o Aurimas išaugo ten per 2 metus nuo Skandinavijos kelionės, va čia sprogo, kažkas va čia sėkmė ir taip toliau. 5 metai buvo tas, kad pas tave peržiūrėjau ten 1000, kai dabar turi 100 000 YouTube. 5 metus, atrodytų, nu, nesigauno, tai galbūt nesigaus. Kaip nesuabejot, kad tai gali sugalvoti 1000 priežasčių. Jo, gali, bet, žinai, vėl tas noras. Ir man tai atrodė labai, nu, tiesiog svajonė, žinai, gyventi iš savo tokio lifestyle'o, gyvenimo būdo. Taip, kaip tu sakai, ne vieni metai buvo tiesiog kūryba ir viskas, jokio atgalinio feedback'o, jokio atsako. Aišku, tu sėkėjų po truputį augo, bet kas liečia ir finansus, tai taip, viskas būdavo iš to, ką tu susitaupydavai. Bet aš tikėjau, ta mintį man patiko ir aš žinojau, aš nujaučiau, kad aš pramušiu. Tiesiog kažkokio kabliuko trūksta, kažkokios įdomesnės idėjos.
Tada žmonės pamatys ir tada grįš ir tą mano senesnį kontentą. Net ir su draugai išnekėdavau, kad nu, dar reikia, dar reikia, dar truputį trūksta, dar kažkokio. Ir tada aš taip nusprendžiu, kad va reikia daily kontento, daily vlogų, kad tai pramuš, kad kasdienis darbas, tai ką tu myli, duos peno ir davė. Va tada, kai Skandinaviją keliavau, jau kai pradėjau kasdieną daryti video, tada kažkaip pradėjo burtis tą auditoriją stipriau, greičiau. Žmonės kiti kažkas pamatė, mane truputį pareklamavo, parekomendavo iš lūpų lūpas ir panašiai. Bet aš ir dariau namų darbus jau nuo pat pirmos kelionės. Prieš pirmąją kelionę aš dar dirbau kitoj įmonėj. Nuotikų valymo, tenais prie kompo braižiau irgi. Tai jau tada susisiekiau su 15 minučių, atsimenu, sakau, va dabar keliausiu pirmą savo kelionę su dviračiu, ar jums būtų įdomu tai aprašyti. Jo, sako, tai po kelionės parašyk, aš tą ir padariau, po kelionės parašiau, paskui jau parašiau, kad planuoju kitą vasarą į Slovakiją keliauti, ar įdomu, jo, gerai. Ir va taip po truputį auginau tą savo CV, sakykime, keliautojo, ne kiek ir medijai, savo socialinės tinkluose, bet ir žiniasklaidoje. Nes aš žinojau, kad kai reikės man partnerių, ką aš jiems galėsiu pasiūlyti, kad tai nebūtų tik socialiniai tinklai, kad tai būtų ir žiniasklaida ir toliau. Ir plačiau šitai žiūrėjau, tai aš pradėjau rinkti po truputį tuos straipsnius aplink apie save, kažką įdomesnio padaryti, paklausti, ar jiems įdomu. Grinai taip nelindau į šikną, kad čia parašykite apie mane, bet va sakau, turiu projektą, ar bus įdomu jums. Paskui, nu, tai realiai, patys kartais parašo, žinai. Nu, ir jau kai prasidėjo tas toksai straipsnių rinkimas, per tuos kelis metus jūs susirinko, tai jau kai remėjai klausdavo, partneriai klausdavo, ką mes gausim atgal, tai va sakau, yra soc tinklai, yra žiniasklaidai, busite čia ir čia paminėti ir panašiai. Tai žiūrėjau į priekį tą, kad kaip ne ką pasimti iš kitų, bet ką tu pats gali duoti. Tai va tas ir buvo irgi motyvacija kurti, daryti ir kažkaip dominti tos žmonės. Ir tavo toksai kaip, ne tai kad idealas, bet toksai sektinas pavyzdys buvo Keisis, kuris irgi va vlogino, kiekvieną dieną darydavo vlogas. Jisai, man atrodo, sukūrė ten 500 kažkiek. Tu netgi aplenkiai mokytojai ir su 800 lygiai. Bet aš esu matęs ir kitų žmonių, kurie bando tai daryti kiekvieną dieną, bet rezultatas vis tiek toksai nesigauna. Kaip galvoji, kur pas tave buvo toksai esminis lūžis, ar ką tu darai kitaip, ar matai kažkokį va tokį momentą? Nu, gal tu sakai, gal kažkiek charizmo laimi, plus aš pradėjau kasdieną daryti vlogus, kai su ta pirmo diena ir iškeliavau Skandinavijos kelionę. Tai kai tu keliauji, tai iš tiesų tie vlogai žymiai lengviau darosi, nes tu turi turinio, turi skirtingų vaizdų, skirtingų emocijų, bet va, kai grįžti iš kelionės ir galvoji, ką pateikti žmogui, kai tavęs dabar laukia pusę metų Lietuvoje ir tu pusę metų turi vloginti everyday, tai va čia yra iškas, čia yra psichologija visiška, ką sukurti, ką papasakoti, tai sunku. Nelengva. Būna tikrai. Paskui, va, tarkime, va dabar jau, kai turi 100 000, tų istorijų tiek prikaupta, visokių momentų prikaupta, detalių, įrangos, publikos, labai gali lengvai tas temas varijuoti ir namuose, žinai, apie daug ką gali šnekėti ir žinai, kad daugumai gal bus ir įdomu. Turi kadrų senų, žalios medžiagos, kažką interpretuoti, sumontuoti, bet kai pradžia būna, tai labai sunku. Turi grinai, važiuoji į miestą su dviračiu ir galvoji, ką čia sufilmuoti, ką čia papasakot, kur nuvažiuoti. Tai jau čia iškis tikrai nėra lengvas, turiu visiškai atsiduoti tam. Atsikelt su kamera ir nait miegot su kamera. Bet tu niekada ir nepataikavai, va kaip ir paminėjai, kad ir tiem patiem reklamdaviam, kur atrodo, tu ten lyst galėtum ir taip toliau, ir tiem patiem žiūrovam, tu darydavai turinį, kuris arba laikydavaisi savo kažkokios temos, kuri tau yra svarbi ir tu nekeisdavai, kad pristaikyti, kad auditorijai kažkas nepatiks ir dėl to tu kažką tenai nuslėpsi, nesakysi, ne, tu laikėsi visiškai savo krypties. Jo, aš manau, čia nais yra didelė, gal didžiulė klaida dabartinių youtuberių, kurie labai taiko auditoriją. Aš suprantu, yra tas noras pritraukti kuo didesnę auditoriją, tada automatiškai partneriai, pinigai ir kiti dalykai, bet vat klausimas, kiek tu darysi, žinai, tą. Paskui
pats matai, kaip tie, kurie keičiasi ir tampa po truputį savimi. Tai aš iš karto nuo pat pirmų dienų norėjau būti savimi, parodyti, koks esu, kokie man yra prioritetai. Yra tas irgi klausimas dažnai iš auditorijos, va, planuoju kurti YouTube kanalą, ką čia turėčiau daryti, ta prasme, kokią tematiką ir panašiai. Taip pat esu žiūrėjęs tų tutorialų ir kitų kūrėjų, kad irgi sako, pasižiūrėk, kas tau patinka, žinai. Ar tu esi, nežinau, siuvėjas, ar batsiuvys, ar, nežinau, kompiuteristas, kas tau patinka, kur tu jauti aistrą ir apie tai kurk turinį, nes tai YouTube'as irgi reaguoja, jeigu tavo turinys yra nuoseklus apie vieną temą, bus daugiau šansų algoritmui. Ir net paskui jau laikui einant, net ir tas užmokestis už tavo 1000 peržiūrų eina didesnis. Nesakau, kad jeigu va, tau mėgsta automobilius remontuoti, tai turi, žinai, 10 metų įrodyti, kaip automobilius remontuoti, bet su laiku gali integruoti kitas tematikas. Bet tiesiog nesimėtyti, kad būna kanalo įkelia kaip žaibas trenkia į medį, o kitas kanalas kaip susitvarkyti dviratį. Ir tokių šimtai video. Ir klausi, kodėl man neauga prenumeratoriai, nes tu keli beleką, žinai, nėra temos pas tave kanale, o jeigu darai temas skirtingas, tai bent grojarašius daryk ir panašiai. Nu, žiūrėk į savo YouTube'ą kaip į savo CV, žinai, ir kaip tu nori tą pateikti darbdaviui, o darbdavys tai yra tavo žiūrovai. Tai jeigu tu nori tą tokį skirtingą turinį daryti, tai jį kažkaip formuok, dalink, kurk skirtingus kanalus ant vieno akaunto. Ir panašiai. Tai aš labai paprastai pasirinkau savo aistrą, tai yra kelionės, filmavimai, montavimai. Tai principė, į tas kelionės, aišku, daug kas įeina ir tas pasiruošimas, ir ta pati žvejyba, ir pati kelionė, niuansai, technika, elektronika, nu, viskas susideda. Tai tam pas mano visą tematiką ir eina nuosekliai. Ir kai žmonės tą atranda, jie ir gauna tas kažkokias pamokas, tada iš lūpų į lūpą savo žmonės pradeda šnekėti, kad va, tą išmokau, aną išmokau, tą pažiūrėk, aną pažiūrėk. Tai tas nuoseklumas ir va, būtent tas kūrybos YouTube'o, tai manau turiu sėti su tavo aistra, o ne tai, kad kas žmonėm patinka. Žmonėm patinka popcornai, pažvengt, pažiūrėt 5 ar 10 minučių ir išjungti YouTube'ą. Nemanau, kad tai yra gera kryptis. Taip, jeigu tu komikas, tau tai yra aistra, tai faktas, tai tą ir kurk. Bet jeigu tu esi, kaip ir sakau, automobilių mechanikas ir darai komedijas, tai nežinau, kiek tai, žinai, gal ir pradžiai fainai, bet ar tau pačiam fainai bus tą kurti. Bet mes kalbam apie long termą, ne savaitę, ne mėnesio, metus, 10 metų, 5 metus, pažiūrėkit, kiek tenais Vaidotas ir kiti kūrėjai, kurie jau daug metų, kaip ir tematika, išlieka ta pati humoras, bet yra kažkokie pokyčių ir panašiai. Tai va tai irgi taip visą laiką sakau jaunimui ar net ir vyresniems žmonėms, kurie nori pradėti kurti YouTube'ą. Į širdį pažiūrėk savo, kas tau yra prie dūšios, tą ir daryk. Ir kai tu tą darai, tu tą moki daryti, tada žmonės atkreipia dėmesį, kad tu čia nesąmonės maliu, o tikrai išmanai savo amatą ir teisingą turinį pateikiai. Užsiminė apie psichologiją. Ir kai aš atvykau filmuoti, kaip tik buvo atvykęs tavo senelės, kuris praplaukė valtimi ir pasakė iš tikrųjų, kad turbūt vienas esminių dalykų tai yra Aurimo psichologija. Taip, yra labai svarbu fizinis pasiruošimas, bet turbūt psichologija yra pirmoje vietoje. Kaip tu pats dabar galvoji, ar tokį charakterį padėjo tas pats karate sportas įsiugdyti, ar tu būtent todėl, kad turėjai tokį charakterį ir pavyko, pavyzdžiui, pasiekti to karate aukštumų? Ar va tas sportas iš tikrųjų užgrūdina ir duoda? Manau, jis tik sustiprina. Gal kažkiek jo ir buvo, žinai, to charakterio ir prieš sportą, kai man buvo kiek čia, 7, 8, 9 metai. Sunku dar tada vertinti, koks tavo charakteris, nes dar vaikas esi. Bet manau, sportas tik tą sustiprina. Sustiprina tą kažkokį tikslo siekimą, nepasidavimą, matymą ne tik rezultato, bet ir progreso, proceso, kad tu mylėtum procesą, mylėtum treniruotės, kad ne tik tą medalį apsikabinęs būtum, kas visi ten mato, o čia ten, žinai, apmynė į Indoneziją, kiek numynė 10 tūkstančių, žinai, bet reikia mėgautis tuo kiekvienu kilometru ir panašiai. Tai manau, tas va charakteris ir augo kartu su tom treniruotėm, su to sportu,
su savęs pažinimu, su pirmosiam kelionėm ir tada tu žinai, kiek save gali spaust, kur jau nebegali spaust, kur reikia poilsio truputį, bet manau, sportas daug įtakoja. Ir turbūt tas sportavimas jauname amžiuje tau ir tokia kaip ir padarė tokią bazę, nes tau visos kelionės yra paremtos fizinė ištvermė ir net ir tavo senelis praplaukęs pasakė, kad iš šalies žiūrint atrodo daug kartų lengviau tenai plaukti ir iš šalies žiūrint ir kai tu dviratį minė atrodytų, kaip su greitį neatrodo, kad iš viso ten su motociklu važiuoja ir tie kilometrai tenai kapsia. Bet va, tas fizinis pasiruošimas tarp kelionių vis tiek nepavyksta pilnai atsistatyti ir viską susidėlioti. Ta bazė turbūt va, yra nu, iš jaunų dienų, kur tu susikrovei tą. Ar visgi tarp kelionių pavyksta pilnai pasiruošti fiziškai? Aš manau, kūnas adaptuojasi. Jis supranta, ką jis gaus kitą ir kitą ir kitą kitą dieną, kai tu jam duodi tą patį krūvį. Ir jis jau susitaiko. Tai tada jau žaidžia tavo psichologija, tavo noras, žinai, pasiekti tą, pamatyti vaizdus ir panašiai. Nu ir tu mini, tada jau kažkaip tas kūnas adaptuojasi. Ar tu ir kluodi nojum, ar tu mini, žinai, per Europą dviračio. Kažkaip gauni tai ištirmės. Pirmusis dienos faktas sunku. Tai manau, čia kiekvienoje mano kelionė buvo tas pats procesas, ta pati procedūra, kad pradžia sunki, paskui įsivažiuoji. Faktas, tu prarandi energijos, prarandi raumenų masės, mineralų, žodžiu, visas išdžiūsti. Bet tam po kelionės stengiasi atsistatyti. Kitas žmogus, kuris irgi buvo toksai kaip autoritetas ir mūsų pirmo filmavimo metu, tu paminėjai apie jį, tai yra Radzevičius. Ir dabar visai neseniai jis tave pakvietė interviu ir ne tik, kad pakvietė, bet dar ir paprašė pasidaryti nuotrauką. Jo, ten taip gavos, kad sakau, po viso interviu, sakau, noriu su jums nuotrauką pasidaryti ir jisai sako, jo, aš irgi noriu. Tai toksai buvo, wow, iš kosmoso, tikrai smagu buvo, kad va, tie seni Lietuvos vilkai, keliautojai, pamato, pastebi, bet sakė, Radzevičius mane jau nuo 18 metų žinojo, kaip plaukiau Nemunu. O tada, kai mane sulaikė pasieniečiai, jis jau tada apie mane išgirdo, tai jau prisiminus nuo to laikotarpio jis jau žinojo, kad toksai esu. Tai tikrai smagu buvo taip pašnekėti, pabendrauti, pasidalinti patirtim. Labai fainai. Esi apmynęs visą Skandinaviją. 13.7.3.1. 13.7. Su tais ir pridėtais kilometrais, kur tau sekėjai pridėjo, ne? 13.7. Tada esi kopęs į Čilės aktyviausios ugnikalnius. Jo, 11. Esi perplaukęs Dunojų ir dabar nusprendėjai su valtimi perplaukti Atlantą. Toks planas. Atsintė trailerį iš tų Atlanto varžybų. Sako, gal tokį irgi norėtum perplaukti. Ir aš pamačiau ir viskas. Va tai va, tiesiog. Okei, šitą aš noriu padaryti. Man tiek užteko. Kartais tiek užtenka. Labai atvirai daliniesi viskuo. Ir kelionė per Atlantą, aš esu, kai ruošiausi, žiūrėjau, kad pas Jurgį interviu tu esi vieną žodį pasakęs, kad viena iš kelionė yra perplaukti per Atlantą. Bet tu tai stipriai slėpėjai. Nu, ta prasme, kad nenorėjai, kad žmonės žinotų, kalbėtų. Nu jo, čia yra ir pliusų to laikymo paslapties ir minusų. Nes jeigu tu iš anksto tą paskelbtum, tai faktas galėtum partnerį daugiau susirinkti, biudžetą, daugiau kažką susidėlioti, labiau pasiruošti. Nors tas labiau pasiruošti gal ne, nes vis tiek Indonezijai, kol myniau, tai aš nieko negalėjau daryti susijusiu su Atlantu. Valtis buvo Lietuvoje, aš Indonezijoje, tai jokių pasiruošimų, tiesiog atva gal nu, psichologiškai visą laiką galvodavau apie Atlantą kiekvieną dieną Indonezijai beveik, kad žiauri nori plaukti. Ir gal kažkiek tas informacijos rinkti. Tai informaciją rinkau aš nuo 20 metų, kai Dunojum plaukiau. Bet jo, tas Indonezijos man buvo tokia kelionė, kur biški mane sutrumpino mano pasiruošimą Atlanto. Ir tas išlaikymas, nežinau, tiesiog norėjau padaryti bombelę Lietuvai, kad jo, čia reikia rimtai padaryti šitą projektą ir iš anksto nešnekėti, nes jeigu iš anksto pasakysi, o dar keliausi kitas kelionės, tai žmonės labai daug klausinės apie Atlantą, o aš labai nemėgstu pasakyti apie ateities planus,
kurio detalių aš pats nežinau, nes jie klausinės detalių ir tu neturi ką atsakyti. Tai to, tas man labai erzina, todėl slėpiau ne tik nuo sekėjų, bet ir nuo šeimos. Tik brolis žinojo, nu ir dar keletas žmonių žinojo, nedaug tikrai. Dabar jeigu grįžčiau 2 metai atgal, tai dar labiau būčiau slėpęs ir iš viso beveik niekam nebūčiau sakęs. Tai va taip va, buvo tas 2 metų slėpimas nuo visų, tos idėjos ir panašiai. Paskui, kai valtis atsirado, jinai Šiauliuose buvo sandėliuojama pas mano partnerius, kad irgi neišlystų niekur tas kabliukas, nes valtis vienintelė Lietuvoje tokia. Net kai aš ją priregistravau, man ten skambino, nu jo, sakau, matom, kad čia tokios nebūta Lietuvoje, tai labai pastebima, čia ne jachta, ne kateris, tai iš karto krenta į akį, tai buvo to slėpimo. Ir dar labai gražu, kad visa šita kelionė yra, nu visų pirma, tai bus filmas apie tai ir kaip ir už kamerų minėjo, kad dėl to šiek tiek ir gaila, nes negali dabar visko pasidalinti įvairiom tokiom intriguojančiom detalėm. Iš kitos pusės tai bus labai gražus ir paminėjimas Dariaus ir Girėno, kur aš irgi turėjau tam tikrą istorinę spragą ir dabar turėjau interviu su Sostinės krepšinio mokyklos įkūrėju ir pasirodo Steponas, man atrodo, būtent labai prisidėjo prie krepšinio Lietuvoje atsiradimo ir raidos. Tai va labai smagu tas paminėjimas, tos sukakties toksai tavo kelionė visą tai vainikuoti. Kažkaip noris jam žinti, kad tai nebūtų tiesiog praplaukimas Atlanto, kad kažkas būtų daugiau, kad jų skrydis irgi nebūtų toksai užmirštas, nes dabar turbūt jaunoji karta jau mažai, kas žino, nežinau, kiek istorijos pamokos apie tai išnekama, bet vis pamirštama, kad buvo, turėjom tokius lakūnus, didvyrius. Ir buvo kažkaip gražiai jų tą skrydį paminėti, tik tais ne oro, vandeniu, man buvo irgi toks jau motivatorius. Paminėjai žodį tiesiog perplaukti, bet tavo ir senelis, kadangi yra turbūt vienas tokių didžiausių tavo sekėjų, gerbėjų, palaikytojų, pasakė, kad tai reikės apie 2,5 milijono įrių, kad perplauktum per visą Atlantą. Grubiai. Kaip atrodo pasiruošimas iš fizinės pusės? Sunku. Daug laiko reikalauja, dar mažiau turi laiko savo reikmėm, daug treniruočių, po 2 šiaip į dieną. Nu, aišku, Baltijoje dabar biškai atsižvelgiant į oro sąlygas, bet šiaip daug surija laiko tiek sporto salėje, tiek Baltijoje treniruotis, cirkuliuoti, didint valandas, didint krūvį, bet negali ir perspausti, kad nesudegtum. Kad raumenis krūvio kažkokio tenais trūkio negautum, traumas negautum, nes laikas labai ribotas, dabar beliko tik 2 mėnesiai iki išplaukimo, tai protingai turi didintą krūvį. Nėra lengva, plus visokie biurokratiniai dalykai, domėtis, skaityti, aiškintis, bendrauti su kitais žmonėm, kurie perirklavę, tie visokie niuansai, įranga, valties, daug reikalų, tikrai pati komplikuočiausia kelionė, iš kurių esu turėjęs, ten lyginant ten tą pačią Indoneziją, ten su dviračiu Dinojus. Nu, ta prasme, kai dabar grįžti mintimis, tai galvoju, blemo, kaip lengva buvo, tiesiog atsisėdi ir mini. Nu, taip, ten gal kažkokio buvo vizų reikalai ir panašiai. O čia Atlantė viskas, taip, visko turi turėti, viskam turi pasiruošti, jokių servisų, jokių parduotuvių, jokios pagalbos iš šono turi būti jau. Negaliu sakyti pilnai pasiruošęs, nes pilnai turbūt niekad nepasiruoši, bet labai stipriai būt pasikaustęs ir tada išplaukė. Ir tikėsi geriausia, žinai, tikėsi išgyventi. Tai va tas pasiruošimas, labai rimtas. Labai rimtas. Jei kažkas planuos plaukti per Atlantą iš Lietuvių, tai pagelbės. Jau turiu tokį bagažą sukaupęs iš tos techninės pusės, aišku. Po Atlanto bus, manau, kitoks dar bagažas sukauptas. Dabar ruošiesi su treneriu. Kaip galvoji, ar be trenerio toks pasiruošimas būtų įmanomas iš fizinės pusės? Ar realiai čia kaip ir naujas dalykas būtent kai aš turiu tą tokį backgroundą nemažą, tai manau, man jo, bet manau, kitas, jeigu jis neturi to, žinai, tipo tokios istorijos, jam gali būti sunkiau. Arba gali pasirinkti trenerį, kuris tiesiog jį nutrūčins, ten per daug duos kažkokių bazinių dalykų, o čia yra ir specifinių dalykų, ir klavimas, ir panašiai. Nu, gali būti sunku, tai todėl man
pasisekė, kad ir su olimpiečiais pairklavau Kauno Mariose, tai irgi davė tų patarimų dėl technikos, dėl irklų padėties, dėl rankų. Nu, yra tokių dalykų, nes kai kalbam apie 2,5 milijono įrių, ir jeigu tu tuos įrius darai netaisyklingai, arba turi savo kažkokį kūno disbalansų, niuansų, tai tas tau gali šaukti traumą, išvaržą ar dar kažkas, ir ko mažiausiai norite, kad Atlantė tai įvyktų. Tai, nu, reikia tikrai pasiruošti. Prieš pasiruošimą tu labai detaliai kiekvieną temą išnagrinėjai, ten nuo prietaisų iki kaip maistas bus saugomas, kaip ta pati idėja gimė ir taip toliau. Apie kokį mes, pavyzdžiui, biudžetą kalbame šios kelionės? Maždaug apie 100K. Sakykime, jei nedaryčiau filmo, tai biudžetas iškart pakristų. Jeigu aš norėčiau Amerikoje parduoti valtį, neparplukdyti Lietuvą, iškart pakristų biudžetas. Čia tiesiog tas biudžetas auga su tiek, kiek tu nori išspausti iš to projekto, sakykime. Iš viso, net ir kažkokių ypatingų ten vlogų nedaryčiau, užtektų telefono. Vėl kitas biudžetas ir jį galima tikrai stipriai susimažinti. Tai jo, čia bus mano pati brangiausia kelionė. Bet aš joj metu savo santaupas, partneriai prisideda, tarsi visiškai neskaičiuoja savo biudžetą, tiesiog viskas all in, nes čia kalba eina apie tavo gyvybę. Tai tu negali gyvybį taupyti. Negali kažkur sakyti, ai čia, nereikia. Ne, reikia. Reikia ir turi pasiruošti ir panašiai ir investuoti tą įrangą, kuri tau gali išgelbėti gyvybę ir panašiai. Tokie dalykai, tai kažkaip rimtai tą žiūriu ir visiškai nė cento negaila, nors ir gal ir bus, gal ir minusinis, gal ir ne minusinis projektas, bet kažkaip viskas ne apie tą eina kalba, apie bus pirmasis lietuvis perplaukęs Atlantą irklais, tai man to fakto užtenka. Bet kaip ir paminėjai, tai visiškai yra all in, nes kaip ir tu jau esi interviu minėjęs, kad jo, buvo tam tikras lūžis. Šeima atsakyta, draugai atsakyti, santykiai visą laiką atsakyti. Nu, tarpsime, ką reiškia atsakyti, jų tai beveik nebuvo, bet dabar visą laiką viskas stumiu į šoną, viskas treniruotėm, viskas įrangai, viskas konsultacijom, pasiruošimui, turi pilnai pasinert. Aišku, tai yra faktorius dėl ko, kad per trumpai laiko turiu pasiruošimui, Indonezija per ilgai užtruko ir panašiai. Tai tas visas procesas tampa sugreitintas. Tai tas yra toksai niuansas. Jeigu aš tam turėčiau visus metus, tai gal biški būtų viskas lengviau, įsivažiuočiau. O dabar tokiu turiu visą dar informaciją, įrangą, suspausau į galvą, išmokti tokie dalykai. Bet gal gerai, žinai, kai išmoksi tokiose intentuose gyvenimo vietose gyventi, tai gal paskui bus lengviau. Kadangi prieš vykdamas uždaviau klausimą Instagrame, kad žmonės galėtų užduoti klausimų ir atsimenu, kad vienas iš klausimų ir buvo, kodėl nusprendėjai valtį pasilikti. Aha. Tai valtį pasilikti gal dar tas yra toksai mano sentimentas, kad aš nemėgstu savo įrangos pardavinėti, o man valtis yra šventas dalykas, nes tai nėra tiesiog valtis, tai yra tavo mama. Ateinančius 4 mėnesius tu joje gyvensi, miegosi, ilsėsias, slėpsias nuo audrų, tai yra tavo saugotoje. Tai tavo yra viskas, ką tu turi vandeninė, tai yra tavo valtis. Tai man tai nėra tiesiog, žinai, anglies ar stiklo pluošto gabalas, du irklai ir tiek. Tai yra daugiau, su dvase dalykas. Tai tas dalykas. Kitas, kad dar labiau įamžinti tą kelionę, visą projektą, aš noriu šitą valtį po kelionės duoti į Lietuvos jūrų muziejų kaip eksponatą. Tai šitas variantas ir tiesiog turėti savo vandens transporto priemonę. Tai bus bonusas prie mano baidarės Dunojaus. Tai ne, nėra upo parduot, nes dažniausiai taip vyksta, kad kai valtį nuperkama, perplaukiama, vėl parduodama ir taip iš rankų į rankas juda tas valtis, todėl jūs šiaip turbūt yra mažiau nei 100 pasaulyje tokių valčių. Aišku, jų skirtingų tipų, ilgesnės, trumpesnės, dvivietės, penkiavietės, trivietės, bet principe, kad jų labai labai mažai. Norisi savo tą tokį kūdikį turėti po viso šito projekto. Klausimas buvo, kaip sekasi miegoti su bangele? Ai, visai gerai. Visai gerai. Kažkaip nėra to didelio diskomforto. Ten aš joje nešokinėju, jeigu ten ramiai padės galvą, jūrligės irgi nėra, jūrligė labai yra tas psichologinis dar dalykas, jeigu tu galvoji, kad
tau yra jų lygiai ir susirksi, tai tu ir susirksi. Bet jeigu kažkaip atsipalaidavęs, ten labai neįsižiūri vieną tašką, jų horizontą pažiūri, tai viskas yra gerai. Tai. Vytautas perduoda linkėjimus. Ačiū. Ir klausia, kaip patiko kelionė Indonezijoje. Patiko, bet būtų turbūt dar labiau patikusi, nebūtų žmonių. Nes supratau, kad Indonezijos kultūra nesutampa su mano sfera. Ir man yra tiesiog per daug jų to susidomėjimo. Ta kultūra man yra per daug svetima, aš nepriprantu prie jos. Aš mėgstu labiau privatumą, pas jos nėra privatumo. Nu ir tokie dalykai, kur kertasi tau, erzina tave. Kas ten liečia karštį, kalnus, iššūkius tokius fizinius, tai viskas ok. To panašiai ir tikėjausi. Tiesiog pati žmonių kultūra man per daug mane vargino. Tai sakyčiau, kelionę kokiu 7 vertinčiau. Šiaip labai geras klausimas, kaip psichologiškai ruošiesi kelionei ir kaip galvoji, kas bus sunkiausia pačiam? Net nežinau, kaip psichologiškai pasiruoš tokia kelionė, nes nėra pas mus žemėje tokių sąlygų, kad tu nebendrautum žmogum, nematytum žmogaus tokį laikotarpį, matytum tik jūrą. Net jeigu ir mišką, tu eini pasivaikščioti, tai tau yra daugiau dinamikos, nes medžiai skiriasi, žolė skiriasi ir dar kažkas, o čia tiesiog bangos, tai va, tik tais delfinai, banginiai, rykliai bus tavo matymo laukas ir dar kažkur tolumoje konteineriniai laivai. Tai kažkaip psichologiškai ir nesiruoš, tiesiog bus kaip bus. Bet man, kai yra didelis noras, ūpas, kažkaip reikia atsiminti, dėl ko tu plauki, kas tavo yra tikslai, kažkokius mažus iššūkėlius savo mes plaukimo metu, kažkokius apdovanojimus savo, žinai, ten kaip Nutelo skardinė bankė po 1000 km ir panašiai, maistas motyvuoja, tokie kažkokius motivatorius mažus integruoti savo kelionę, kad tau būtų ūpas ir kluoti, nepasiduoti, kad taip šiandien sunku, bet ir to bus geriau ir panašiai. Irtis tai irtis, bet kaip užsinkaruoti Atlantę? Realiai nieks neįsinkaruoja. Niekas neinkaruojasi, nebent būna audra. Jeigu būna audra, tada inkaruojasi parašytiniu inkaru ir viskas. Aš laukia audros, inkaras susirenki ir irkluoja toliau. O naktį, tai tu dreifuoji ir tu per miegą vis atsikeli pasižiūrėti, ar tavęs ten labai neneša ir kurią kryptimį neša. Jeigu ten stipriau neša, gali tokį dragerį įsimes kaip parašytinis inkaras, tik tais mažesnis, mažiau neša. Bet nėra sustojimo visiško. Tai kiek šnekėjau, tai visi per kelionę tarp 3 ir 5 kartų tik įsimeta parašytinį inkarą. O šiaip tai visą laiką naktį miegi. Nu, aišku, priklausomai, ar tu vienas plauki, ar komandoje. Jeigu komandoje, tai vis keičiasi. Tai principe nėra to nušokimo į šoną. Bet ir tas miegas, gal žmonės įsivaizduoja, kad tu atsiguli ir 8 valandas atmiegi. Taip nebūna, tu ten kas 2-3 valandas žadintaus susistatai, kad atsikeltum pasičekinti. Tai va, tai va ir varai. O įmanoma prieš kelionę visą įrangą išbandyti? Nu, kaip pavyzdys, inkaras parašiutinis jisai susiskleidžia. Bet va, pavyzdžiui, avarinė, ta atsarginė valtis, kurį įsipučia, tu jos kaip ir negali išbandyti, nes ne vieną kartą įsipučia, tu jie gali suskleisti. Gali suskleisti, jo, tik tau reikia tada CO2 tą balioną dar nusipirkti antrą, nes tu jį sunaudoji. Tai jo, aš jau lemenį įsitestavau ir panašiai. Dar valtis nesitestavau, bet principe, sakykime, kokius 95% įrangos, tai gali įsitestuoti. Gal ten epirbai, radio plūdurai, SOS, jų gal netestuočiau, nes, nu, ir brangus dalykas, ir, nu, nelabai jų testuoja. Nebent duodi, yra atitinkamos įmonės, kurios tau gali tą servisą padaryti ir patikrina. Nes yra visur galiojimo laikai ir panašiai. Kiek žinau, kelionės metu, nori, nenori, iš valties reikės šokti, nes būtinai reikės ir nusigramdyti po valtį mesančius. Nu, pradžios valandas bus vėsesnis, šaltokas, o paskui jau labai šiltas, tai ten nematau kaip didelės problemos. Kaip tik man įdomu panert po valtim, kur skaidrus vanduo, žuvytės plaukia, nu, gal ir rykliai plaukas. Nežinau, tai bus įdomu, taip, kas 2 savaitės grubiai dugnas valomas. Visų pašnekovų klausiu to paties. Kokia knyga yra įsiminusi arba kurią gal tiesiog dabar skaitai ir galėtum, pavyzdžiui, pasidalinti su kitais? Dabar skaitau Keitės Pot, jau perskaičiau.
Tai dabar kitos merginos skaitau knygą. Dabar net nepasakysiu tiksliai pavadinimo, bet per Atlantą, kaip jinai plaukė, kaip jinai ruošiasi, tie psichologiniai trikdžiai, nors va buvo ir kluotoje visą laiką ir jie viskas sekėsi, bet kai išplaukė į vandenyną, suprato, kad čia vienas cirklas ore, kitas vandenį, viskas teliskuoja, kaip čia ir kluoti, tokie ir psichologiniai trikdžiai ir panašiai. Tai dabar va tokią knygą skaitau tiesiog, kad va tų visokių patarimų semtis, domėtis, ir tą žingeidumą savo didinti. Bet kad ten taip patarčiau labai, aš nežinau. Aš, mano labai prasta atmintis. Aš todėl viską filmuoju. Tai kažkokių special knygų nepatarsiu turbūt. Mėgstu Čekuolį. Bruce Lee knygas perskaitęs. Tikrais faktais knygas stengiuosi paskaityti. Apie gyvenimus, tuos visokius surviving reikalus. Tai tiesiog va, taip, kiek laiko užtenka. Kadangi daug reikalauja tokio fizinio pasiruošimo, tavo kelionės, bet ir jos labai išvargina. Kalbant apie papildus, pavyzdžiui, ką tu pats, ar daug naudoji kažkokiu ten, nežinau, vitaminai, amino rūgštį, dar kažkokie dalykai, va, kaip atrodo tavo? Jo, papildų yra. Tai dabar, kai auginu svorį, noriu svorio užsiauginti, nes vis tiek Atlantė daug svorio neteksiu, nes visą laiką bus kalorijų deficitas, kai tu irkluoji po 12-14 valandų. Tai dabar ir gaineris, ir proteinas, ir nu, tokie visokie papildai auginantis masę. Aišku, BCA, amino rūgštis, omega 3. O Atlantė tai labiau reikės visokių tų mineralų. Magnis, kalis, visokio elektrolitų, ką išdeginė, atsistatyti. Nes aš manau, ta tavo mityba ir kiek tu pavalgai, tai tiek ir jautiesi geros nuotaikos. Nes jeigu tu tik nepavalgęs, tampi irzlesnis, piktesnis, dar kažkas jį nesiseka, dar įvėjas. Tokia atsiranda nu, nesėkmių faktoriai, dar jį kažką užsigavai, dar labiau piktesnis, jeigu nėra čirkuoti reikia. Manau, labai psichologiškai gali tada labai išsekti ir pavargti. Tai manau, mityba yra stiprus faktorius, kad tu išliktum toksai pozityvas ir judėtum tikslo link, tai svarbu. Stengsiu surinkti apie 5000 kalorijų per dieną. Turėčiau daugybę techninių klausimų, bet aš net nebejoju, kad visą tai bus atskleista tavo vloguose ir, kaip ir minėjau, tai yra skirtingomis temomis, tai apie tą pačią mitybą, apie visą navigaciją, visi šitie techniniai dalykai tikrai bus atsakyti, tai Aurimas Keliautojas YouTube ir Aurimas Valujavičius, atsiprašau, Facebook Aurimas Keliautojas. Taip. Ir galima tikrai bus viską pamatyti. Ir suprasdamas tiesiog, kad tu jau neužilgo turi vėl treniruotę, kad ir kaip norėčiau dar su tavim pakalbėti, bet tiesiog palinkėsiu. Tu jau į istoriją tu jau esi įsirašęs, tai šitą kelionį yra tiesiog, visi žino, kad tu atiduosi 150% save, tai aš tiesiog ir palinkėsiu, kad tai būtų sėkminga, kad ne tik, kad sėkminga, bet kad turi pasimėgautum tą kelionę, nors jinai bus turbūt sudėtinga, bet kad mėgautumėsi visu tuo procesu ir neturi tos motyvacijos. Dėkui. Tai ačiū, Aurimai, tau. Dėkui.